Labas Lietuva. Aš Rūta Ly, kalbu su jums iš Holivudo. Aš balsuosiu už Nausėdą. Aš palaikau Gitaną Nausėdą. Palaikau Gitaną, nes tai vienintelis nepriklausomas nepartinis kandidatas. Už Gitaną Nausėdą balsuoju todėl, nes tai žmogus, kuris vienyje Lietuvą. Aš už Gitaną balsuosiu, nes jis vienintelis iš politikų turi patirtį versle ir vienam susidengiausių verslų. Jisai žino ne kaip išleisti pinigus, jis žino kaip juos uždirbti. Aš palaikau Gitaną Nausėdą. Man Gitanas labai patinka. Palaikau Gitaną Nausėdą. Aš palaikysiu Gitaną Nausėdą. Palaikau Gitaną. Palaikau Gitaną Nausėdą. Palaikome Gitaną Nausėdą. Palaikau Gitaną Nausėdos kandidatūrą. Aš palaikau Gitaną dėl to, kad manau, kad Lietuvai reikia kažką, kur jisai tikrų žmogus, kad jisai gali daryti daug ir ne šiaip kalbėti. Aš už Gitaną Nausėdą. Mes nusprendę palaikyti Gitaną Nausėdą. Aš balsuoju už savo bičiulį Gitaną Nausėdą. Mėly Lietuvos žmonės, žiloji motulė Baltija dosni gintarais. Vienu pačiu ryškiausiu Baltijos ir Klaipėdos gintarų Gitanu Nausėda, Klaipėda pasiruošusi pasidalinti su visa Lietuva. Su Gitano pergale Lietuvoje tikrai turėtų būti daugiau demokratijos. Aš vertinu Gitano pasiruošimą tom pareigom, kurios reikalaujamas iš prezidento. Toks žmogus gali atnešti, reiškia, ir ne tik ramybę ir tvirtumą valstybei, bet to pačiu užtikrinti tos valstybės, sakant, dėl tvarkymosi tiek vidui, tiek užsienio reikaluose. Aš esu apsisprendusi balsuoti už Gitaną Nausėdą. Aš palaikau Gitaną Nausėdą. Palaikau Gitaną. Aš balsuosiu už Gitaną Nausėdą. Balsuosiu už Gitaną Nausėdą. Gana yra gana. Ar reikia taikyti sankcijas nesiskiepijantiems? Man rūpi jūsų sveikata ir gyvybė. Escaping smoke and flames from the ocean. Zoom became a symbol of remote work during